atvykę į akmeninių veidų tvirtovę Žalgirio arenoje ant parketo. Tiek Klaipėdos Neptūno, tiek Kauno Žalgirio krepšininkai, treneriai, personalo atstovai dabar su akmenėjusiais rimtais veidais. Nemažai ir klydo, atakavo Leiv. O! Iš karto... Rezultatyvius perdavimus atliko prie Žalgirį prieš porą dienų. Jucikas gali pataikyti ir tą demonstruoja. Tai nėra sensacija. Jis gina savo aikštės pusėje, greuna varžovų derinį, perimtas kamuolys ir Nybol. Ir šitą dėjimą sudėta buvo. Išžaidinėja kamuolį Griciūno užtvarą. Iš galo Griciūnas. Tai yra puikus perdavimas Griciūnui. Jau šeštoji Neptūno klaida, o Paulius Jankūnas vėl nuo taškų suprato. Atakuoja Jucika, pikendrolo situacija žalgiriečiai ir pasitė. Tos konferencijos jau uždavėjau klausimą, kad mes kalbam apie Neptūno klaidas. Štai, kaip puikiai atsilaisvina Želionis. Lukošiūnas išsivedęs Želionį, čia Nybol. Griciūnas tarsi provokavo, mesti nėjo. Lukošiūnas Kevano ir įskaito Laurinavičius du taškus. Želionis ir Jogėla 5 sekundės atakai. Meta Matas Jogėla ir pataiko. Stiliu, aišku, Žalgiris stipresnė komanda. Minėjikis labai geras šansas atsidaryti jam ir tai yra pirmieji Nojaus Minėjikio taškai. Tačiau sustoja. Milaknis atsako tuo pačiu. Tokia Žalgirio sukurta distancija yra solidi. Minėjikio geras perdavimas Kusiukui. Ir Nybol. Bet manau, kad Žalgiris savo pamokas jau išmoko ir apie atsipalaidavimą šiandien kalbos nebus. Lukas Launiečiai turi pranašumą prieš trečioje vietoje likusius panevežėčius. Gailius pataiko iš trijų taškų zonų. Nu, atrodo, lengvai, bet yra ir neigiamų dalykų, aišku, Lietkabelio krepšininkai. Jis mums vėliau parodys tą epizodą. Taip, kalbama, kad gal finale pasirodys, neaišku, ar didžiajame ar mažajame, ir čia Neptūno rinkas. Vėl kas aikštelėje. Jo flauteris ir du taškai. Yra, neatsidaro. Žalgirio puolėjas. Greita kontrataka ir vaitis po krepšio, geras. Dėtų į kur kas aukščiau iškeltą krepšį. Strelniekas, stepekas, trys taškai. Pusfinalį tampa paskutiniuoju finalo ketverto dalyviu. Taip vadinkime tą ketvertuką stipriausių. Žalgiris, Lietkabelis, kitoje pusėje Rytas, Šiauliai.